Laidoje docentės daktarės Linos Šulcienės pranešimas Filosofinis mąstymas – tikėjimo draugas iš seminaro Tikėjimo ir mokslo sąsajos šiandien, vykusio Katalikų teologijos fakultete Kaune sausio 20 dieną. Filosofinis mąstymas ir tikėjimo draugas. Skaitant šitą temą, tai du dalykai galva ateina. Kas yra tikėjimas filosofiniam mąstymui? Kas filosofui yra tikėjimas? Atskira problema, atskira tema. Kitas dalykas, kas tikėjimui yra filosofinis mąstymas? Temos skirtingos. Ir šiandien aš apsiribosiu antrąją, nes esam teologijos fakultete, nes esam tikinčiųjų bendruomenėje. Ir plėtosiu klausimą, ar yra ir kaip galėtų būti filosofinis mąstymas draugų tikėjimo kelionėje. O pirmąją temą, pirmąjį klausimą paliksim gal kitiems susitikimams arba filosofiniai auditorijai. Ar reikia filosofijos tikinčiam žmogui? Ar ji nėra tuščia žodžiavimas ir nėra bereikalingas kalbėjimas, pilstimas tuštuščio į keurą? Ar filosofai nėra žmonės, kurie užsidarė tarsi dramblio kaulo bokštę, samprotauja apie dalykus, kurie neturi nieko bendro su praktiniu gyvenimu? Ar jų tuščia žodžiavimas nėra bergžės žarstimas abstrakcijų vienam prieš kitą pozuojant, maivantis ir snobiškai rungtyniaujant dėl dalykų, kurie neturi prasmės? Ar tai nėra dar viena puikybės išraiška ir baigybės forma? Klausimas yra labai senas. Ir dera tiesiog privalu padaryti nedidelį ir labai įdomų istorinį ekskursą. Nes tik krikščionybei įžengus į istorijos areną, iš sykio beveik visos krikščionių bendruomenės, na, kuriuose buvo išsilavinusių žmonių, susidūrė su klausimu, ar mums reikia filosofijos, kam mums jos reikia. Vienas iš pirmųjų krikščionių, Justinas Kankinys, gyvenęs antrajame amžiuje, pats išėjęs neplatoniškos ir stoiškos mokyklos ugdymą, matęs jos svarbą, jos vertę, atsivertęs į krikščionybę ir toliau kalbėjo, o kaip svarbu krikščionims pasisemti gerų dalykų iš pagoniškojo filosofinio paveldo. Geras dalykas ta filosofija, sakė Justinas, nes dieviškasis logosas, dieviškasis mokslas, dieviškoji tiesa apreiškė save pagonių mąstytojams, tegu trupiniais, tegu nepilnai, tegu dalinai, bet jie sykiu mažai žingsneliais artėjo į tiesą, kuri mums krikščionims buvo apreikšta savo pilnumoje, savo pilnatvėje, savo gausoje. Filosofija parengė mus Kristaus mokymui. Ir toliau ji gali mus būti naudinga. Gali būti naudinga pagonių atvertimo darbe. Gali būti naudinga lavinant mūsų mąstymą ir pažįstant tikėjimo tiesas. Bet Justino istorija baigėsi liūdnai. Jo draugas, bičiulis, filosofas, įskundė jį valdžios pareigūnams, Justinas ir šeši jo mokiniai buvo suimti ir nukankintas žiauri kankinio mirtimi miręs. Justino mokinys Tatijanas, pasimokęs matyti šitos pamokos, toliau tęsė krikščioniškųjų tiesų aiškinimą mokytojo dvasioje, bet filosofijos atžvilgių pradėjo formuluoti teiginius, kurie vėliau buvo išplėtoti ir ryškiausiai ir kategoriškiausiai išdėstyti trečiojo amžiaus filosofo Tertulijono veikaluose. Tertulijonas, teisininkas, Romos teisininkas, labai protingas žmogus ir iki atsivertimo taip pat nemenkai išmanė stoicizmą ir neoplatonizmą ir dominuojančias to meto antikinės mokyklas, juose studijavęs, eruditas, atsivertęs į krikščionybę, pradėjo formuluoti keistus dalykus. Žmogaus proto veikla tikėjimo dalykuose, sakė Tertulijonas, yra pirma, beprasmė, antra, negalima, trečia, žalinga. Kodėl? Žmogaus protui tikėjime beprasmiška dalyvauti, nes tiesa žinoma ir be proto galios. Ji visa yra šventajame rašte. Kam čia gudragalviauti? Kokiu čia dar dalykų galima prieiti savo prigimtiniu protu? Na gerai, filosofai gali įrodyti Dievo buvimą. Filosofai gali įrodyti sielos nemirtingumą, bet logikos mokytojai pripažįsta, kad įrodymai silpni. Ir, na, tarkim, absoliutą galima įrodyti, bet asmeninio dievo ne. Tie įrodymai silpni, net ir sielos nemirtingumo atžvilgiu, iš tiesų sąžiningas logikas aptiks spragų. Ir
Aš tų argumentų išties neformuluoju savo polemikoje su pagonėmis. Bet kam jie reikalingi, sako Tertulijonas. Jie beprasmiški, nes šventam rašte parašyta ir Dievo buvimas, ir visos svarbiausios tikėjimo dėsos. Antra, proto veikla yra negalima. Kodėl? Nes visos tikėjimo tiesos pranoksta protą. Tiesos yra dviejų kategorijų, dviejų lygmenų. Vienos tinkamos prigimtiniam protui, kitos jį viršijančios. Visos tikėjimo tiesos viršija protą. Tai ką ten veikti protui? Čia dera padaryti pastabą, nes šiek tiek vėliau, jau 11 amžiuje, ypač Anzelmas Kenterberietis, stipriai polemizavo šitą Tertulijono nuostatą, sakydamas, kad dalis tikėjimo tiesų pasilieka prigimtinio proto lygmenyje ir jas išties galima įrodyti ir jas galima pristatyti, aiškinti, o dalis ne. Švenčiausios trybės tiesa tikrai viršyje proto galia. Jėzaus įsikūnyjimas ir prisikėlimas yra neracionalaus svarstymo ir neracionalios argumentavimo dalykas. Trečia, proto veikla tikėjime yra žalinga. Ji veda į klaidingą mokymą. Ji veda į moralinį nuosmukį. Toliau Tertulijonas rašo dalykus, kurie kai kurie mano studentams labai patinka. Filosofija ir krikščionybė nesuderinami dalykai tarp Atėnų ir Jeruzalės, tarp akademijos ir bažnyčios, Platono akademijos, tarp pagonių eretikų, kurie trokšta žemiško šlovės ir krikščionių, dangaus karalystės mokinių, negali būti nieko bendra. Po Kristaus negalimas joks žingeidumas, po Evangelijų nereikia jokio tyrinėjimo, kiekvienas amatininkas krikščionis yra suradęs Dievą ir moka atsakyti į kiekvieną tikėjimo klausimą. O ką sakė Platonas? Kad pasaulio kūrėją suvokti yra sunku ir kalbėti apie jį sudėtinga, nebent metaforomis. Tai atleiskit, kokia iš jo nauda. Filosofija gimdo daugybę ginčių. Kam jų reikia tikėjimo kelionėje. Filosofai yra šėtono mokiniai. Prisigraibę vokčiomis tiesos trupinių iš žydų ir krikščionių, o niekingas Aristotelis, cituoju, eretikus pamaitino dialektiką taisyklingo mąstymo įrankių ir tuomet dar sudėtingiau su tais filosofais galinėtis mums reikia. Tertulijonas rašo, et mortus est Dei filius. Prorsus credibile est, quia ineptum est, et sepultus resurrexit, certum est, quid impossibile est. Tai klasikinis tekstas, praktiškai formulė tapęs ir figūruojantis visose ir enciklopedijose, ir filosofijos istorijos veikaluose. Nu, galbūt kai kas nemoka lotyniškai, aš išversiu. Mirė Dievo sūnus. Visiškai tikėtina, nes nesuvokiama. Girdit? Visiškai tikėtina, nes nesuvokiama. Nieko savo prielaida tikėjimui, nes tai yra nesuvokiamas dalykas. Ir palaidotas prisikėlė. Tai tikra, nes to negali būti. Tai citata iš jo veikalo apie Kristaus kūną. Šiek tiek vėliau, trečiam ketvirtajame amžiuje, Laktandijus, Arnobijus, garsieji apologetai akcentavo demonišką filosofijos pobūdį. Kodėl toks priešiškas polimas? Na, dera prisiminti vieną aplinkybę, vieną detalę, kad Tertulijono laikmetyje krikščionybę išpažino labai maža Romos gyventojų dalis. Ir krikščionybė neretai buvo išsilavinusių romėnų pajuokos objektu. Tai sąlygos specifinės. Ir gali būti, kad tai buvo tam tikra prasme gynybinė pozicija, apologetinė pozicija. Tertulijonas ir yra didis apologetas. Situacija keičiasi, laikai keičiasi. Devintam amžiuje klausimas, aštrus klausimas apie filosofijos svarbą vėl iškyla. Bet jau kitom sąlygom. Krikščionybė išgyveno pergalę. Gyvename krikščioniškame krašte ir vėl į auditorijas, į bažnytinės bendruomenės, į akademinės bažnytinės bendruomenės ateina aktualus, karštas, labai skausmingas klausimas. Ar reikia filosofijos? Kodėl jis ateina?
IX amžiuje viskupijų, parapijų mokyklose, o taip pat ir rūmų mokyklose, tampa labai populiarūs vadinamieji dialektikai, dialektikos mokytojai, iškalbos mokytojai, o bendraja prasme, na, tokie išsilavinę žurnalistai, nūdienos požiūrį imant. Žmonės, kurie polemizuoja įvairiausiais klausimais, iš įvairiausių pažinimo sričių, ir toji medžiaga yra skirta kaip priemonė ugdyti iškalbą, mąstymą, minčių dėstymą, argumentaciją, žodžiu, ruošti žmogui ir valstybiniai tarnybai, ir darbui su tekstais, ir sprendimų prieimimui sudėtingose situacijose. Tie dialektikai yra labai gerbiami ir labai naudingi ir reikalingi bažnyčiai žmonės. Kodėl bažnyčiai reikalingi? Nes jie padeda aiškinti tikėjimo tiesas. Jie ugdo jaunąją išsilavinusią krikščionių kartą, ruošia dvasininkus tarnybai, rengia juos savo kilnioms pareigoms. Bet tarkim, randasi tokie keisti fenomenai. Dialektikai nori viską paaiškinti, nori viską, į viską įsiskverbti savo protu. Ir jie pradeda aiškinti slėpiningą Eucharistijos stebuklą, Eucharistijos slėpinį. Kasgi ten vyksta? Nu, pasiaiškinkime, kasgi ten vyksta? Ir smalsus žmogaus protas skverbėsi iš šiuos dalykus. Aha, taip, taip, taip. Kaip ten sakoma, ne? Vynas virsta krauju. Tai dabar, kaip čia yra, mūsų maestro Aristotelis, gerbiamas mokytojas, moko, kad kiekviena substancija, kiekviena esmė turi sau būdingas, būtinas akcidencijas arba savybės. Pavyzdžiui, duona, prigimtis, kuri turi savo savybės, kvapą, skonį, pavidalą, išvaizdą, ar ne? Ir savybės, ir jos esmė yra neatskiriamai susiję dalykai. Vynas, to daikto prigimtis yra vynas ir jis turi savo savybės, savo kvapą, savo skonį, savo kitus bruožus. Ir tai yra du susiję dalykai. Esmė ir savybės, kurias jos turi, kaip ir jūs, ir savybės, kurias jūs turite. Tie dalykai yra neatskiriami ir susiję. Esmė yra substancija. Savybės yra akcidencijos. Aristotelio mokymą išėję dialektikai, Aristotelis yra dėstomas privaloma tvarka. Viskupijų, parapijų mokyklose, rūmų mokyklose. Žino, kad kiekvieną dalyką reikia aiškinti tokiom kategorijom. Kaip čia dabar paaiškinti Eucharistijos slėpinį? Aha, perkeitimo metu savybės nesikeičia. Duona buvo vynu, duona buvo duona ir liko duona, vynas buvo vynu ir liko vynu. Mes tikime, tikime, kad perkeitimas įvyko, esmė pasikeitė, o savybės liko tos pačios. Nu, atleiskite, proto požiūriu tai yra absurdas. Proto požiūriu tai yra absurdas, o taip dialektikai sako, būti negali. Paaiškinkime tikėjimo slėpinį, kad jis būtų racionaliai suvokiamas. Dievas negali tyčiotis žmogaus ir duoti jam racionalią prigimtį, kuri prieštarauja tikėjimo dalykams. Protas turi veikti darniai su tikėjimu. Jeigu yra tikima, turi būti paaiškinta. Racionaliai. Ir prasidėjo aiškinimai. Kiekvienas aiškinimas, kuris pasirodė, nu ne kiekvienas, kuris 9 amžiui pasirodė, dalis jų, na, buvo labai keisti. Dabar mes turime vadinamąją transubstanciacijos arba esmėkaitos teoriją, ar ne? Kurią esam išmokę. Beje, stačiatikiai nedrįsta aiškinti šio slėpinio ir mano, kad skverbtis proto įrankių, proto gale į šitą slėpiningą tikrovę yra tam tikra šventvagystė. Vakarų kultūroje turime kitaip, nes turime kitą situaciją, nes čia proto yra suteikiamos tolimesnės ribos. Kokių būta teorijų tuo metu pasirodė, jos buvo plačiai aiškinamos per sakyklų, dėstomos raštuose, mokomos mokyklose. Realaus perkeitimo nėra, tai yra simbolinis perkeitimas, kuris vyksta besimeldžiančioje sieloje. Arba kitas dalykas. Berengaras Turietis, 9 amžiaus vienuolis. Perkeitimo metu prie duonos akcidencijų prisijungia mažytės mažytės dalelytės Jėzaus kūno akcidencijų. Jų beveik nesimato, bet jos ten yra
Tas pats nutinka ir su vynu, prie vyno akcidencijų prisijungia mažytės, mažytės dalelytės Jėzaus kraujo akcidencijų ir tas perkeitimas yra taip paaiškinamas. O kadangi jų nedaug proporcijos požiūrių, nu tai ir nesimato, ir nesijaučia. Kaip gali reaguoti bažnyčios hierarchai tokius dalykus, ypač kai iš tikro tokie svarstymai veda į ereziją? Priešiškai. Priešiškai. Prasidėjo didis antidialektikų sąjūdis, kuris truko nuo 9 amžiaus iki 11 amžiaus, garsioji polemika, ne tik Eucharistijos klausimų, švenčiausios trybės dogmos klausimų, nes iš tiesų tuo metu atsirado daug drąsuolių, kuriem norėjo išsiaiškinti, kaip ten yra su švenčiausia trybė. Nu kaip čia dabar yra? Viena substancija, viena esmė, o trys asmenys? Nu, kažkaip, žinot, metaforomis aiškinti tai lengva, o racionaliai pažinti šito dalyko prigimtį. Ne, čia, žinokit, turbūt yra, sakys vienas iš dialektikų to meto, turbūt yra vis dėlto ne tiek trys asmenys, bet trys tokie modusai. Substancija ta pati, bet šiaip tai yra trys jos modusai. Na, pavyzdžiui, aš esu substancija, ar ne, bet sikiu esu mama, žmona ir dukra. Trys mano modusai. Taip ir su tėvu, sūnumi ir šventai dvasia. Kaip jums patinka? Bet tai racionalu. Ei, tai racionalu. Bet tai netitinka tikėjimo tiesos. Protui dera nubrėžti ribas. Kaip? Kaip tą padaryti išmintingai? Bažnyčiai sprendė šitą klausimą. 11 amžiuje prasidėjo sprendimas, 13 amžiuje to mokviečio veikalose sprendimas buvo na, išplėtotas. To ir tikėjimo domenų atskirimas, nurodant, kur ir kiek gali siekti protas ir kur ir kiek dera jam vis dėlto savo ambicijas apriboti ir leisti tikėjimo gali plėtotis. Toks istorinis ekskursas ir man vis dėlto dabar norisi šuoliuoti į nūdieną ir truputį liautis istorijoje braidžiojus, nes kodėl mano daliai studentų, ne daug, ne daliai, bet paskaitose po filosofijos istorijos paskaitų, taip labai patinka Tertulijonas vis dėlto, kuris karingai nusiteikęs filosofijos atžvilgių ir samprotavimų tikėjimo klausimais atžvilgių. Kodėl dažnai man pačiai tenka girdėti uoliai tikinčių žmonių, na, skepsi filosofinių samprotavimų atžvilgių tikėjimo dalykuose. Ar problema nėra reali? Ar man pačiai nekyla prieštaravimas vidinis dėl darbo, nu, užsiemimo, kurį pati turiu, tai filosofiją dėstau ir išsikiuosiu tikinti žmogus. Ar neatsiranda nu, tam tikras ar konfliktas, netitikimas, nesusipratimas? Problema, kuri čia kyla, yra labai aktuali ir dabar. Pirmiausia, mes gyvename daug žodystės sąlygomis. Kalbama apie viską, apie ką tik tai galima kalbėti. Keliami įvairiausi klausimai ir juos raginama kuo greičiau atsakyti. Na, kalbėkit, pasakokit, ką jaučiat, aiškinkit, dėstykit. Viską, ką tik tai, kas tik pasirodo mūsų akivaizdoje, mus ragina tikrovė, arba mes girdime tai, ragina viską išsakyti, viską apkalbėti, viską paaiškinti. Juk tokia yra žmogaus prigimtis. Dar antikos laikais yra pasakyta, kad žmogus yra kalbantis gyvūnas. Jam viską reikia apkalbėti. Įdomus dalykas, kurį pastebi filologai, kad kuo daugiau, kuo labiau didėja šitą tendenciją viską, pasakyti apie viską ir viską, tuos kursta kalbinis aparatas, kalbinis arsenalas, kuriuo vadovaujasi žmonės, kalbantis apie viską ir apie bet ką. Ką turime iš tokios situacijos, daug žodystės situacijos? Nuovargį. Poreikia užsidaryti nuo bet ko, kas mums tą informaciją skleidžia. Filtravimo paskata informacijos šaltinių, kurie beatodairiškai plaukia į mus. Informacijos srautų intensyvumo mažinimo, vidinius tokius saugiklius ketiname savo uždėti, kad nebūtų taip intensyvu. Daugžodystė yra diskomfortiška būsena ir mums, ir tiems, kurie kenčia nuo mūsų. Ir atrodytų filosofija, ir yra ta disciplina,
kuri daug žodystę intensyviausiai produkuoja. Ar taip yra? Sakau, ne. Kalbos įrankis yra pavojingas įrankis, pavojingesnis už psichologiją. Esą manoma, kad išmanydamas psichologiją, prastas žmogus gali panaudoti šitą savo įrankį, šitą savo išmanimą blogiems tikslams, manipuliuoti žmonėmis ir panašiai. Taip, tai tiesa. Bet kalba yra dar pavojingesnis instrumentas. Gerai įvaldę kalbą gali įrodyti bet ką apie bet ką. Kas žino antikos istoriją, kas žino sofistinius ginčius vykdavusius Atėnuose, sofistai atidavo į ringą, tai buvo nepaprastai išsilavinę žmonės, labai gerai valdė kalbos meną, jų menas buvo vadinamas menu, įrodyti bet ką apie bet ką. Sofistas ateina į ringą ir nežino, kokią tezę jam reikia įrodyti. Jam pateikia bet kokią teiginį, jo priešininkų priešingą teiginį. Ir diskusija, kuri tarp jų vyksta, neturi nieko bendro su mūsų šiandieninėmis televizijomis pokalbių šou. Tai išties yra intelektualinio žaismo viršūnė. Dialektinis talentas, dialektinis gebėjimas ten išpuoselėtas aukščiausių būdų. Ir jis demonstruoja ką? Kad galima įrodyti bet ką apie bet ką. Tikrai taip. Ir loginę klaidą aptikti yra labai sudėtinga. Kalba yra labai pavojingas instrumentas. Ir todėl sakyti, kad taip, taip, šitas kalbėtojas yra tinkamas mums. Jis kalba protingai, jis kalba racionaliai. Ir nepagalvausi apie tai, kad racionalumas pats savaime nėra jokia vertybė. Kam jis tarnauja, kam jis paklūsta? Racionalumas visą laiką yra subordinuotas intencijai, kuri grindžia kalbėtojo mąstymą, kalbėtojo kalbą. Jeigu įrodyti galima bet ką apie bet ką, tai man nesvarbu, ką tu kalbi. Svarbu sužinoti, kaip tu gyveni ir ką tu iš tikrųjų galvoji. Ir dėl to, mėlėjai, vat, kai ypač rinkimo agitacinėse programuose, kokiuose nors akcijose, jokių būdų negali būti kriterijus, kad aš šitą kalbėtoją, šitą kandidatą renkuosi dėl to, kad jis kalba protingai ir jo pozicija yra argumentuota ir viskas įrodyta labai taisyklingai. Kartais žmogus negali suregzti sakinio. Jo mintis yra nelogiška, jo iškalbingumas juokingas, bet aš renkuosi jį, nes jis yra tikras žmogus. Nes jo tyra širdis, nes jo intencijos yra, aš galiu, jis paguldys galvą už tiesą. Juk taip, prie ko čia dėta filosofija? Ar filosofija priskiriama prie tų disciplinų, kurios išlavina kalbėtojus ir moko pasinaudoti racionalumo įrankių, įrodyti bet kokią poziciją, prastumti bet kokią idėją? Niekada. Arba tai yra filosofijos, na, kažkoks, nežinau, profanacija, vadinkim taip. Žinot, chemijos laboratorija. Kas jie įeina ir atlieka tyrimus? Ar svarbu, kad žmogus, kuris daro tyrimus, tu būtų doras žmogus, arba, sakykime, jis nedoras žmogus? Ar gali būti taip, kad žmogus, kai yra nedoras, įeina chemijos laboratorija, atlieka tyrimus ir gauna neteisingus rezultatus? O tas, kuris doras, eina chemijos laboratoriją ir gauna teisingus rezultatus? Absurdiškus dalykus kalbu, ar ne? Jeigu tu atlieki gamtamokslinį eksperimentą, jeigu tu atlieki objektyvius mokslinius tyrimus, nuo tavo vidinės dvasinės būsenos visiškai nepriklauso rezultatas. Mes pažįstame vienodai. Ir aš, ir tu, ir trečias, ir ketvirtas atliekantis cheminis tyrimus, jeigu nedarome klaidų, loginių klaidų, eksperimentinių klaidų, mes prieisime tų pačių objektyvių rezultatų. O kuo užsiima filosofija? Tiesa. O čia, žinote, svarbu. Ir ant filosofo kabineto durų derėtų būti užrašas. Jei esi netyro širdies, čia neik. Nes tavo akiniai yra užterlioti riebaluotais pirštais ir tu nematai rezultato. Tikroji filosofija gali būti tik tada, kai tas, kuris ją užsiima, išsikuopia, atsiprašant, mėšlą iš savo širdies. Stoikų tekstuose, stoikų raštuose galybė patarimų, galybė apstybė receptų, kaip dera elgtis žmogui, kuris nori būti jų mokykloje. Tai yra didžiulė asketinė praktika. Tai yra būtinybė, nu, pavyzdžiai tokie. Kartą per savaitę, pasninko dieną, nu, tas pasninkas turimas galvoj griežtas, ten vien tik vanduo, arba ten reikia duonos. Ir gulėti vieną dieną per savaitę, gulėti ant plikų grindų. Toliau rekomenduojam, čia dažniausia tokia įprasčiausia klasikinė stoikų mokykloje naudojama praktika. Per mėnesį vieną savaitę, ta pati praktika.
Tai yra minimalus, minimali mytyba, tai yra vanduo ir tik tai jėgė duonos ir gulėti ant grindų. Ir ten visas sąrašas kitų, tokių ypatingesnių, išskirtinių asketinių pratybų, kurios buvo taikomos stoikams. Kam? Dėl to, kad tiesos pažinimas nėra vien tik tai mano racionalaus įrankio reikalas. Dėl to, kad tiesos pažinime dalyvauja visa žmogaus prigimtis. Ir kokius rezultatus tyrimo gaus filosofas priklauso nuo jo visos prigimties pasirengimo tai daryti. Taip jam dera vykdyti, ugdyti racionalų loginį mąstymą. Be abejonės, tai būtinas dalykas. Ar pagrindinis? Nežinau. Nežinau. Stoikas savo dienos reglamentavime taip pat rekomenduoja savo mokiniui. Senekos laiškus Liucilijui paskaitykite, tas pats yra Marko Aurelijaus, savo pačiam knygui paskaitykite, bet šiaip yra labai didelė galybė, didelis tekstų korpusas, kuris ten figuruoja tie patys dalykai. Kasdieninė sąžinė sąskaita. Stoikų reglamente tokie dalykai yra. Minties kontrolė. Visai užmirštas šiandien dalykas, kuris beje krikščioniškos tradicijoje buvo labai intensyviai puoselėtas minties kontrolė. Mes šiandien negalime susitvarkyti su savo mintimis, kurios kartais užvaldomus ir taso. Bet šita praktika, kurią miniu ir tų detalių dar šiandien daugybės nepaminėsiu, kalba apie filosofo laikyseną, kuri reikalauja daugiau negu vien tik tai išvystyto loginio instrumentarijaus. Ir reikalauja tavo prigimties pasirengimo kažkam, kam. Ir dabar jau galiausiai baigdama apie filosofijos ir tikėjimo draugystę, va tokį kulminacinį tašką pabandysiu suformuluoti. Tikėjimas yra iš esmės transcendentinis veiksmas. Žodis transcendere lotyniškai yra pereiti, peržengti. Peržengti ribą. Kokią ribą? Ribą, kurią mums uždeda gamtinė tikrovė. Mes ribą dalykų, kurie yra anapus to, ką mes matome, uodžiame, liečiame, suvokiame. Tikėti reiškia transcenduoti, peržengti tikrovę, kuri mums duota ir sakyti, taip, anapusinė tikrovė yra. Prielaidų šiapusinių teikti, kad ji yra, nėra. Transcendencijos akte žmogus yra rizikuoja maksimaliai, nes jis neturi jokių šiapusinių prielaidų sakyti, taip, ta tikrovė yra. Ir ta tikrovė mane myli. Ir tos tikrovės esu pašauktas į būti. Aš žengiu per prarąją ir teigiu būti dalykų, kurių nematau. Tai yra labai drąsus veiksmas. Tai yra žygdarbis. Lygiai toks pats žygdarbis yra vilties žygdarbis. Kai žmogus nematydamas jokios išeities, nes būtent nevilties situacijoje ir gimsta didžioji viltis, tikroji viltis. Aš nematau jokios išeities, kad gyvenimas man siūlo kokias nors, na, prielaidas įgyvendinti mano siekiams, mano viltims, mano gėriui, kurio aš trokštu visą savo prigimtimi. Nevilties būsena yra patirtis radikali, kad tikrovė yra aklinai tau uždaryta. Joje nėra jokių prielaidų tavo laimiai. Ir ta patirtis tęsiasi šiandien, ryt, poryt, metus. Tada žmonės susirga depresija. Tai yra nevilties būklė. Kas yra viltis? Viltis yra žygdarbis. Peržengti, transcenduoti tą užblokuotą tikrovę ir sakyti, aš tikiu, kad tikrovė turi daigus mano svajonėms išauginti ir juos išaugins ir į mano pažadus įgyvendins. Taip yra. Tai yra beprotiškas žingsnis. Tai yra tai, kas sakė Tortilijonas, tikiu, nes tai absurdas. Tas pats yra su meilė. Bet kadangi jau čia kitos temos, tai tikėjimo aktas yra transcendavimo aktas. Taip tai yra. Ir tai labai drąsu. Labai drąsu. Nes niekas neteikia prielaidų sakyti, kad taip yra. Visur yra tam tikras pritempinėjimas. Patys tą jaučiam. Filosofija, ką jinai daro? Jinai skverbėsi visomis žmogaus prigimties galiomis link to taip. Kiek įmanoma, iki tam tikrų ribų, kiek duota žmogui. Žmogus prigimtis yra ribota. Bet žmogus iki tų ribų filosofijos dėka gali maksimaliai prasibrauti. Ir tuos trupinius, tuos mažus lašelius atitinkančius taip transcendentiniam dievui išgyventi čia. Bet kartoju, sąlyga yra ta, kad sąlyga tu turi sykiu nutyrinti savo širdį. Tai yra būtina sąlyga. Tiesa neatsiveria tam, kurio akiniai yra riebaluoti. Akinius reikia nusivalyti, jie turi būti skaidrūs. Tada tu kelią matai kur važiuot. Akiniai yra tavo siela. Mes pažįstame ne protu tiesą, o visą prigimtimi.
Ką reiškia skverbtis filosofui, kuo arčiau ribos? Paskutinis sakinys, atsiprašau, tu baigiu. Filosofija yra maksimalus dalyvavimas tikrovėje. Ir jeigu jums kartais atrodo, kad filosofas yra toks snobas susidėjęs rankas, kuris filosofuoja ir masto, aha, tikrovė yra toks dalykas, pamastykim, pasvarstykim, aha, mirtis, aha, abortai, aha, eutanazija. Jeigu jums atrodo, kad jis yra tas abejingasis stebėtojas, kuris maždaug, nu, gražiai pašneka, bet nieko nedaro, tai jis ne filosofas. Filosofiniai prigimčiai, ir manau, kad krikščionis yra filosofas dėl to. Būdingas maksimalus dalyvavimas, didelis intensyvumas, visa savo prigimtim, mąstymu, širdimi, savo jėgomis. Ir tai nėra toks emocinis, aistrinis aktyvumas. O, darom, o, bėgam, o, balsuojam, greit, greit rašom parašus renkam. Tas, žinot, tai gali būti išoriškai visiškai neaktyvus žmogus. Ir galbūt tada, kai intensyviausiai dirba jo mąstymo prigimtis, jo intelektualioji prigimtis, gal tada yra, jo prigimtis, nu, tada jis yra maksimaliai aktyvus. Tai yra maksimalus dalyvavimas, maksimali atsakomybė, maksimalus intensyvumas. Tai yra filosofas, tada taip. Man atrodo, tai jis yra krikščionis, toks yra krikščionis. Kas yra filosofijan? Filosofijan, filosofija. Myliu išmintį. Trokštų jos, jos neturiu. Aš esu vargeta, ubagas, aš neturiu išminties. Aš jos noriu, aš jos siekiu, aš jos ieškau. Kas yra krikščionis? Kas yra išmintis? Kristus. Girdėjote docentės daktarės Linos Šulcienės pranešimą Filosofinis mąstymas – tikėjimo draugas iš seminaro Tikėjimo ir mokslo sąsajos šiandien, vykusio Katalikų teologijos fakultete Kaune sausio 20 dieną.